Metal Production yra inžinerinė įmonė, kuri sprendžia problemas, o tos problemos mums yra įdomios ir kas kart jos yra skirtingos. Šitoje vietoje mes padedam išspręsti klientam iššūkius, naudojamės mokslu, įrankiais, kurie padeda tai išspręsti. Pas mumis dirba kolektyvė talentai, inžinieriai, kurie yra skirtingų specializacijų, jie turi savo žinias. Kiekvienas inžinierius yra savotiškas talentas, kuris turi savo hobį, tai tie hobiai yra įvairūs, nuo mechanikos iki aviacijos. Jie sprendžia tas problemas greitai tiksliai, kadangi jie yra mūsų srities specialistai. Mūsų sėkmingiausi projektai tai yra jūros dumblių sėklinimo įrengimas, jūros dumblių kombainas, jūros dumblių auginimo moduliai, kurie yra nestandartiniai. Akvakultūroje dar tai yra netyrinėta ir nepatirta kol kas. Tai mes esam pirmieji pasaulyje, kurie sugebėjom automatizuoti tos procesus, sugebėjom pritaikyti mechaniką jų apdirbimui, auginimui ir nuėmimui tiesiog. Kadangi šiaurės ar kitos Europos dalyse labai brangi darbo jėga, tai tie procesai turi maksimaliai būti optimizuoti ir kapitalo kaštai ir operacijų kaštai turi leisti vykdyti tą biznį ir galutinio produkto kaina turėtų būti gan pigi, kad rinka galėtų jį įpirkti. Taip pat įvardinčiau vieną sėkmingiausių projektų, tai 100 tonų garo generatorių, kurį mes pagaminom Klaipėdoje. Mes vadovavom to projekto įgyvendinimui, tai į šitą projektą įsitraukė 7 gamintojai, kurie atliko savo funkcijas, mes prižiūrėjom ir teikiam konsultacijas, derinom visas detalės ir iššūkius su esamais tiekėjais ir be abejo mes parinkome tos tiekėjus, mes padarėm konkurencingą kainą iš lietuviškų įmonių ir galutinis rezultatas yra 100 tonų garo generatorius, kuris yra 6 metrai ant 6 ir 6 į aukštį, tai reiškia transportuoti jį buvo taip pat iššūkis, reikėjo užsakyti spec transportą, išrinkti šviesoforus ir užsakyti tam tikrus kranus, kurie sugebėtų įkelti tai į laivą. Rocket Clusteris mums patiems duoda žinomumą visų pirma, antrą pasitikėjimą, trečią greitį. Ir tas yra mums be galo svarbu ir be pasitikėjimo, be žinomumo mes nebūtumėm pasirašę su Argus universitetu ir microalgae kompanija kooperacijos sutarties, konsorciumo sutarties, taip pat gauname kvietimų iš kitų tarptautinių įmonių bendradarbiauti, rašant projektus ir diegiant inovacijas. Mes pastebėjom bendrą tendenciją pasitikėjimo. Ir antras dalykas, Rocket Clusteris yra įstojęs į 8 asociacijas, kur mes gaunam geros informacijos apie potencialius mūsų klientus ir taip mums suteikia didelę naudą.